Sveiki, vaikai. Šiandien pamokos tema – popieriaus plastika, suklijuotų juostelių darbelių. Mokysitės tiksliai matuoti, brėžti, tvarkingai greitai iškirsti, suklijuoti, dirbti tvarkingai ir kūrybiškai. Jums reikės balto popierio, klijų, žirklių, liniuotės. Kursime Taigi, pažiūrėkime, kaip tai galima atlikti. Šiandien, taip pat jums reikės, pamiršau pasakyti, medinės apvalios lazdelės. Pirma, reikia susikratyti plonos popieriaus juostelės. Juostelės vyniojamos ant lazdelės. Maždaug 10 kartų. Apvyniojus norimą ir popierinę juostelę nuimama nuo lazdelės. Tokių detalių pasigaminkite tiek, kiek norite, tiek, kiek bus reikalingas lygis gaminti. Toliau formuosite norimą sudedamosios lygios dalis. Galima pasirinkti įvairiausius variantus. Pasirinkus norimą variantą, detalės dėliojamos ir klijuojamos viena prie kitos. Pirma klijuojamas vidurinės dalelės, toliau tarpus jungiamos kitos formos detalės, ant viršaus klijuojamos dar kitos formos detalės, taip galima formuoti įvairias klaidas. Pabaigus klijuoti smulkia, kurios dažnai pritvirtinamos siūlos arba medžiaginiai juostelės. Kad galima būtų smulkiai pakabinti, arba galima padaryti visą kompoziciją. Tai pažiūrėkite pavyzdžių, prisiminkite, prisikarpykite juostelių, bet sukite, pasidarykite žemiausią formą ir klijuokite. Kitas neigia, bet nesam serbės.